Okay, we're continuing our lesson on our course on evangelism. Toliau mes tęsime pamokėles apie evangelizavimą. And I'd like to begin where we left off last time. Ir norėčiau pradėti toje vietoje, kur praeitą kartą užbaigėme. And the theme of this lesson this morning Ir šios pamokėlės tema šį rytą is the purpose or the use of the law in evangelism. yra įstatymo tikslas ir panaudojimas evangelizavime. Which might sound like a strange thought if you've never considered that. Jeigu niekada apie tai negalvojate, gal ta mintis atrodo keistai iš pradžių. But there is a God-given purpose for the law when we evangelize. Bet kai mes evangelizuojame, yra tikslas, kodėl Dievas davė įstatymą. And this morning we will hear from God in His Word. Ir šį rytą išvelgsime į Dievo žodį. And we will also hear from some teachers and pastors who came before us. Ir taip pat išvelgsime į mintis, kurias mokė kai kurie pastoriai ir pamokslautojai, kurie buvo prieš mus. As we said last time, Kaip praeitą kartą kalbėjome, the goodness of the gospel Evangelijos geroji žinia becomes good only in direct relation to the bad news. Geroji žinia Evangelijoje yra tik tai tada, kai yra sulyginama kaip kontrastas su blogaja. So obviously without understanding the depth of our sin, we will never understand the height of God's grace. Taigi, akivaizdžiai, jeigu mes nesuprantame, kokia gili yra mūsų nuodėmė, tada mes nesuprasime, kokia didelė yra Dievo malonė. One of the most important and often ignored keys to effective evangelism Vienas iš svarbiausių raktų evangelizavime, kuris yra dažnai ignoruojamas, is showing people that they are dead in trespasses and sins. yra parodymas žmonėms, kad jie yra mirę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis. And a good passage that comes to mind is Ephesians 2. Ir gera rašto vieta Efeziečių 2 skyrius. And Pastor has already begun to preach from Ephesians 2. Ir pastorius jau pradėjo pamokslauti iš Efeziečių 2 skyriaus. And that's a great example which begins with the depth of our sin. Ir tai geras pavyzdys, kalba šis skyrius apie mūsų nuodėmės gilumą. And then because of that, it shows us how truly good the good news is. Ir dėl mūsų nuodėmės gilumo mes matome, kodėl ta geroji naujiena yra gera, kodėl Evangelija yra gera. The primary means that God has appointed to bring people to an awareness of their sin, the means that God has given, that God has given to show people that they are dead in sin, is the law. Pirmoji priemonė, kurią Dievas davė žmonėms parodyti jų nuodėmę, kad jie yra nuodėmingi, yra įstatymas. And like we said last time, the law of God is like, in our day we have a lot of medical technology. Kaip praeitą kartą kalbėjome, pavyzdys yra toks, kad šiandieną turime daug įrangos nustatyti, daug įrangos naudojamos medicinoje. And you can go to a clinic, and if you have a heart problem, if you have a problem inside of you, there's a lot of machines that can do x-rays and so forth. Ir pavyzdžiui, jeigu jums yra problema su širdimi, jūs einate į mediciną ir yra daug aparatų nustatyti jūsų problemą. And that is what the law of God is like. Ir toks yra Dievo įstatymas. The law of God shows us where the silent killer is inside of us. Dievo įstatymas parodo, kur mumise yra tas, pavadinkime, žmogžudys, kuris yra užsislėpęs. It shows us the true condition of our souls. Įstatymas parodo tikrąją mūsų sielų padėtį. R.C. Sproul commented that the law of God is like a mirror. Pamokslautojas Sproul sulygino Dievo įstatymą kaip veidrodį. And obviously God says that about the Bible himself in the book of James. Ir Jokūbo knygoje Dievas sako apie patį Dievo žodį, kad yra veidrodis. He says, I look in the mirror of God's law and I realize my complete helplessness. Jis sako, aš pažiūriu į Dievo įstatymo veidrodį ir suprantu savo bejėgiškumą. Preaching the law is valuable for the believer for the same reason that it's valuable for the unbeliever. Pamokslauti Dievo įstatymą yra lygiai taip pat naudinga tiek tikintiesiems, tiek netikintiems. Because it reminds us that we need Christ. Nes tai primena, kad mums reikia Kristaus. We need Christ today. Mums šiandieną reikia Kristaus. And the unbeliever needs Christ
just the same. Ir netikinčiam lygiai taip pat reikia Kristaus. We have to remember as we come to church that Jesus is still our only hope. Mes turime prisiminti, kai ateiname į bažnyčią, kad Kristus yra tik tai mūsų vienintelė viltis. We don't have any righteousness of our own, Patys iš savęs neturime savo jokio teisumo. nothing of which to boast, Nieko, dėl ko mes galėtume didžiuotis. except we can boast in the blood of Christ. Kuo mes galime didžiuotis, tik tai Jėzaus Kristaus krauju. Now, much of the church today has a problem with the law of God, Daugelis bažnyčių šiandieną turi problemą su Dievo įstatymu. which older generations didn't seem to have. Ir tos problemos atrodo, kad istorijoje tikintieji ankstesnės kartos neturėjo. Because many people see the Old Testament as something that's, it doesn't apply to their lives. Nes žmonės žvelgia į Senąjį testamentą, tarsi tai nebūtų pritaikoma jų gyvenimuose. And that the God of the Old Testament is a God of judgment and wrath, and the God of the New Testament is a God of love. Ir jie mato, kad Senojo testamento Dievas yra teisingumo Dievas, rūstybės Dievas, o Naujajame testamente Dievas yra meilės Dievas. Let's turn to 1 Timothy chapter 1. Atsiverskime 1 Timotiejui 1 skyrių. 1 Timothy 1. 1 Timotiejui 1 skyrius. We're going to be in verse 8. 8 eilutė. O mes žinome, jog įstatymas geras, jeigu kas teisingai juo naudojasi. Okay, here's Paul in the New Testament saying the law is good. Taigi, Paulius Naujajame testamente sako, įstatymas yra geras. To use an illustration, Pavyzdys. the law of God is good in the same way that fire is good. Dievo įstatymas yra geras taip pat kaip ugnis yra gera. So, as we come up to worship today, we've seen the fire in the fireplace here. Kai mes atėjome šį rytą į šią salę, tikriausiai matėme, kad ugnis dega židinyje. And in the fireplace, there are boundaries for the fire, Ir ugniai židinyje yra tam tikros ribos. and it's controlled. Ir ji yra suvaldoma. And so it produces heat and warmth and energy. Ir ugnis suteikia šilumą ir energiją. And fire is something that can, you can cook your dinner with it. Ir ant ugnies galima išsikepti vakarienę. And so fire is good. Taigi ugnis yra gera. But if fire is used in an unlawful way, Bet jeigu ugnis yra panaudojama ne pagal taisyklės, fire can also cause pain and destruction on a very wide scale. ugnis taip pat gali sukelti labai daug skausmo, sunaikinimo labai plačia prasme. And so it is with the law of God. Ir taip yra su Dievo įstatymu. If one uses the law as a tool for self-righteousness, Jeigu žmogus naudoja įstatymą kaip įrankį dėl savo asmeninio teisumo, they will find that at the end of the law there's nothing but death. ir jie tada prieis į išvadą, kad jiems iš įstatymo nieko kito nelieka, tik tai mirtis. Because the law was never intended to save. Nes įstatymas niekada nebuvo skirtas išgelbėti. Let's turn to the book of Romans. Atsiverskime Romiečiam knygą. Romans chapter 3, verse 20. Romiečiam 3 skyrius 20 eilutė. And we've seen a lot of these verses before Ir mes daug tų eilučių jau žvelgiame. when I was teaching through the first 3 chapters of Romans. Kai žvelgiame į pirmus 3 Romiečiam skyrius. Romans 3:20, if you can read that when you get there. Romiečiam 3:20. Nes įstatymo darbais jo akivaizdoje nebus išteisintas ne vienas žmogus. Per įstatymą tik pažįstame nuodėmę. Okay, so Paul says that it's through the law there's a knowledge of sin. Paulius sako, kad per įstatymą ateina nuodėmės pažinimas. And there's a knowledge of sin that we would not have had without the law. Ir nuodėmės pažinimas, kurio mes neturėtume be įstatymo. Let's turn to Romans 7, Romiečiam 7 skyrius, verse 17. 17 eilutė. Let's start at verse 12. Actually, this might be good if we can start at verse 12. And if you can read down through 16 for me, please. Romiečiam 7 skyrius nuo 12 iki 16 eilutės. And just pay attention to some of the things that Paul says in this passage. Atkreipkime dėmesį į tiesas, kurias Paulius sako. Todėl įstatymas šventas, įsakymas taip pat šventas ir teisingas ir geras.
Vadinasi, geras dalykas tapo man mirtimi, jokių būdų, bet nuodėmė pasirodė nuodėmė tuo, kad atnešė man mirtį pasinaudodama geru dalyku, kad per įsakymą nuodėmė taptų be galo nuodėminga. Nes mes žinome, kad įstatymas yra dvasiškas, o aš esu kūniškas, parduotas nuodėmei. Aš net neišmanau, ką darąs, nes darau ne tai, ko noriu, bet tai, ko nekenčiu. O jei darau tai, ko nenoriu, tada sutinku, kad įstatymas geras. First thing I want to emphasize is that Paul says in a couple places that the law is good. Pirmas dalykas, ką noriu pabrėžti, Paulius keletoje vietų sako, kad įstatymas yra geras. And this is in the New Testament. Ir tai yra Naujajame testamente. But there's a conflict in the passage. Bet yra priešprieša ištraukoje. And it's not because the law is bad. Ir ne todėl, kad įstatymas yra blogas. It's because we are bad. Bet todėl, kad mes esame blogi. And I've used this illustration before in the past. Ir jau anksčiau naudojau šį pavyzdį. But imagine our life is like a pond of water, a very still pond of water. Įsivaizduokite, mūsų gyvenimas kaip yra vandens, labai ramus vandens telkinys. And all of the dirt and mud at the bottom, that represents our sin. Ir visas purvas ir dumbliai apačioj yra mūsų nuodėmės. And without the law, you would never notice all of that sin at the bottom. Ir be įstatymo tu nesužinotum visos tos nuodėmės, kuri yra apačioje. But the law of God is like a stick that somebody puts in the water and stirs up the water, and all of that stuff comes to the surface. Bet Dievo įstatymas yra kaip lazda, kurią paimi, įmerki į tą balą arba telkinį ir sumaišai vandenį ir viskas iškyla. Look at verse 7. 7 eilutė. Paul says, right in the middle of this verse, I would not have come to know sin except through the law. That's the verse. Romiečiams 7 eilutės vidurys. Paulius sako, bet aš nebūčiau pažinęs nuodėmės, jei nebūtų įstatymo. So without the law, we might know that we sometimes do some bad things. Taigi, be įstatymo mes žinome, kad kartais padarome blogų dalykų. But knowing that you do bad things is different from knowing that you're a sinner. Bet žinojimas ir supratimas, kad tu padarai blogų dalykų, yra skiriasi nuo supratimo, kad tu esi nusidėjėlis. Because there's actually a big difference. Nes iš tikrųjų yra didelis skirtumas. When you talk about sin and being a sinner, kai kalbė apie nuodėmę ir apie nusidėjėlį, that automatically brings God into the equation. It brings God into the situation. Šie terminai automatiškai reikalauja, kad Dievas būtų toje situacijoje. Or I could say our sin is always in reference to God. Arba mūsų nuodėmė visada yra susijusi su Dievu. It's not that you're doing bad things, but that you're committing crimes against a personal God. Tai nėra, kad tu darai blogus dalykus, bet tu darai sulaužai įstatymą prieš Dievą. And without presenting the law in our evangelism, the bad news, Ir jeigu mes savo evangelizavime nepristatome įstatymo kaip blogosios žinios, we aren't communicating that people are sinners and that they're lost. Atsiprašau, ne įstatymo kaip paties blogos žinios, bet kad žmonės yra blogoje padėtyje. We're simply communicating that people do some bad things. Can you repeat the last sentence? We aren't communicating that people are sinners. Mes tada nesakome žmonėm, kad jie yra nusidėjėliai. We're just communicating that people do bad things. Mes tiesiog pasakome, kad žmonės daro blogus dalykus. And people commit sins and they get into trouble. Ir žmonės padaro nuodėmes ir įsitraukia į problemas. And they suffer the consequences of that. Ir jie kenčia to pasekmes. It might be relationship issues or legal issues. Galbūt tai santykių ar santykių problemos arba įstatymo problemos. And then they come to a church and somebody says, Jesus will take care of these issues for you. Ir tokie žmonės ateina į bažnyčią ir kažkas sako, Kristus sutvarkys tos dalykus tau. And that is what people want. People say, yes, I want relief. I want relief from the bad things that I've done, the mistakes. Ir žmonės to nori, jie sako, taip aš noriu, kad mane išvaduotų iš tų blogų dalykų. But that's not evangelism. Bet tai nėra evangelizavimas. That's not how the Bible presents Tai it. nėra kaip Biblija evangelizavimą pristato. You are a sinner.
tu esi nusidėjėlis. You have offended a holy God. Tu įžeidėjai šventą Dievą. And that's why the good news is in fact so good. Ir todėl geroji žinia iš tikrųjų yra tokia gera. Galatians chapter 3. Galatiečiam 3 skyrius. Galatians 3, it is verse 24. Galatiečiam 3:24. And please read that for me. Todėl įstatymas buvo mūsų auklėtojas, vedęs į Kristų, kad būtume tikėjimu išteisinti. All right, so we've seen this verse before. The purpose of the law is to show us our sin. Taigi jau matėme anksčiau, kad įstatymo tikslas yra parodyti nuodėmę. And to show us our helplessness. Taip pat parodyti mūsų bejėgiškumą. Now, one application that we can make here, Vienas iš pritaikymų, whether this comes to preaching from the pulpit or individual evangelism, ar tai Evangelija būtų skelbiama nuo sakyklos ar asmeniškai, we have to remember that God is sovereign over converting a soul. mes turime prisiminti, kad Dievas yra suverenus, atversdamas tik žmogaus sielą. He uses us to speak His word, Dievas naudoja mus, kad mes skelbtume jo žodį, but we still can't do that. bet mes patys iš savęs vis tiek negalime atversti žmogaus. So oftentimes, a conversion is something which happens in many cases over a long period of time. I'm not saying that a person is converted at a single point in time, but that process of evangelism is sometimes very long. Noriu pasakyti, kad ne visais atvejais, bet dauguma atvejų žmogaus atsivertimas yra ilgesnis procesas. Tai nėra, kad pirmą kartą išgirdai ir iš karto įtikėjai. Because a person can come to church, an unbeliever can come to church and listen to the messages. Nes netikintis žmogus gali ateiti į bažnyčią ir klausytis pamokslavimo. And he can misinterpret what's being said. Ir jis gali neteisingai suprasti, kas yra sakoma. Because he starts thinking, okay, I get this. I've got to do some more of this, and I've got to do some more of this and less of this. It's a formula. Jis gali prieiti savo asmeniškai tokių išvadų. Man reikia mažiau to daryti, o truputį labiau stengtis tą daryti. And so he goes out in his life and he tries to do those things. Taigi jis savo praktinėme gyvenime tada bando taikyti tas išvadas. But over time he realizes that he can't overcome the sin in his life. Bet per tam tikrą laiką jis supranta, kad jis negali nugalėti nuodėmės. Okay, I can't stop drinking, for example. Pavyzdžiui, aš negaliu nustoti gerti. This is a little harder than I thought. Tai yra sunkiau negu aš maniau. And that's the point. A person has to understand that they are dead in sins. Tai yra faktas. Norėjau pasakyti, kad žmogus turi suprasti, kad jis nuodėmėse yra miręs. And that what that means is they can never fulfill God's law. Never. Ir ką tai reiškia, kad jis pats iš savęs niekada negali išpildyti Dievo įstatymo. And some of the most famous conversions in history, Ir kai kurios iš labai garsių tikėjimo atsivertimų per istoriją, like we've mentioned Augustine and Martin Luther and other individuals. pavyzdžiui, Augustinas, Martinas Liuteris ir kiti žmonės, David Brainerd comes to mind. David Brainerd, They all struggled with the law of God jie visi turėjo sunkumų su įstatymu. before they came to Christ. Su Dievo įstatymu prieš tai, kada jie įtikėjo. For a long time they said, I'm trying to do this and I'm trying to do this and I just can't fulfill God's law. Ilgą laiką jie bandė išpildyti savo jėgomis įstatymą, bet jie to negalėjo. And that's what people need. They need to understand that first. Ir pirmiausia, žmonėms tai reikia suprasti. So sometimes it's not just a matter of just telling a person information and then they'll immediately accept. Sometimes they won't. Kai kartais nėra taip, kad tu tik pasakysi žmogui Evangeliją ir jis įtikės. Dažnai tai taip nebūna. And obviously, with a single sermon, God can convert somebody. Ir taip pat, iš kitos pusės, lygiai taip pat su vienu pamokslu Dievas gali įtikinti žmogaus sielą. Even if you're not aware of the people who maybe have come before that person's life, who have planted and watered, Ir galbūt tu nežinai, nepažįsti žmonių, kuriuos Dievas panaudojo
sėti sėklą to žmogaus gyvenime. Let's just look at a few quotes. Pažvelkime į kelias citatas. It is very tragic that the law of God is not being used today. Yra labai liūdna, kad Dievo įstatymas nėra naudojamas šiandieną. And let me just make a quick distinction. Ir leiskite padaryti greitą paaiškinimą. When we talk about the law of God, Kai kalbame apie Dievo įstatymą, it isn't just the Old Testament law, just the Mosaic law. tai nėra tik tai Senajame testamente įstatymas, kurį Dievas davė Mozei. It's all of God's law as presented in the Bible, the standards of God. Tai visas įstatymas, Dievo standartai, kurie užrašyti Biblijoje. So what that means is anywhere that you preach from the Bible or anywhere that you present from the Bible, you can show God's standards to people. Taigi, iš visos Biblijos tu gali, kai skelbi Evangeliją, rodyti žmonėms Dievo žodžio principus. The next lesson that I teach, I want to give an example of a certain evangelist. Kitą pamokėlę, kai turėsiu galimybę mokyti, aš noriu duoti vieno evangelisto pavyzdį. Who uses the 10 commandments in his evangelism. Ir jis naudoja 10 Dievo įsakymų evangelizavimą. And we're going to use that as an example next time. Ir kitą kartą tai bus pavyzdys. Just to show how you can do this even on an individual level with a person. Tas pavyzdys bus, kaip tu gali panaudoti įstatymą asmeninėme evangelizavime. Here's some quotes. Taigi citatos. St. Augustine. Augustinas. He said, sin cannot be overcome without the grace of God. Jis pasakė, kad prieš nuodėmę negali turėti pergalės be Dievo malonės. So the law was given to cause anxiety in us. Like to cause anxiety. Taigi įstatymas buvo duotas, kad mumise sukeltų nerimą. John Wycliffe, who's often called the morning star of the Reformation, John Wycliffe, kuris dažnai vadinamas rytinė evangelizavimo žvaigžde, he said the highest service that a man can do is to preach the law of God. Jis pasakė, kad didžiausia tarnystė, kurią žmogus gali daryti, tai yra pamokslauti Dievo įstatymą. Martin Luther said, Martinas Liuteris pasakė, the first duty of a preacher of the gospel is to reveal the law. Pirmoji Evangelijos pamokslautojo užduotis yra atskleisti Dievo įstatymą. So, to use an analogy, thinking about Jesus' parables of the soils, Kaip pavyzdys, prisiminkime Jėzaus pavyzdį apie dirvas. soil has to be prepared to take the seeds. Dirva turi būti paruošta, kad ją būtų galima sėti sėklas. It has to be plowed. Turi būti įdirbta. That's what the law does. We're plowing the dirt and preparing. Taigi, tai daro įstatymas. Įstatymas suaria, paruošia dirvą. Here's a great quote by Luther. Gera citata iš Liuterio. He says, the law kills you so that Christ can raise you to new life. Jis pasakė, kad įstatymas tave nužudo, kad Kristus tave galėtų prikelti naujam gyvenimui. Okay, so we've mentioned before, a person has to know the bad news before they accept the good news. Taigi jau anksčiau paminėjome, kad žmogus pirmą turi žinoti blogąją žinią, kad priimtų gerąją. Preaching the law allows God to work through His word to convict sinners. Įstatymo pamokslavimas leidžia Dievui veikti per Dievo žodį, kad jis įtikintų nusidėjėlius. And this leads to real conversions. Ir tai veda į tikrą atsivertimą. Not the kind where where the goal is simply to have people come forward. Ir tai nėra tai, kad tikslas yra tik tai, kad žmonės išeitų į priekį. Dr. Martin Lloyd-Jones. Dr. Martin Lloyd-Jones. He was a British pastor and preacher at the beginning of the 20th century. 20 amžiaus pradžioje jis buvo Britų pamokslininkas ir mokytojas. He says the essence of evangelism is to start by preaching the law. Jis pasakė, kad evangelizavimo esmė yra pradėti pamokslauti įstatymą. So just like you can see in a good tract, obviously any good tract that you would give person would present the law of God in some way, the righteous standards of God, God is holy,
Ir tikriausiai paėmus bet kokį gerą Biblijos Evangelijos traktatą, jame būtų parašyta, kad būtų pirmiausia parašyta apie Dievo standartus, Dievo įstatymą. And he said, this is just one generation ago. Ir tik tai viena karta prieš mus. He said, because the law is not being preached, we have so much superficial evangelism. Like it's just on the superficial, on the surface. Ir tas žmogus pasakė, todėl, kad įstatymas nėra pamokslaujamas, yra tiek daug paviršutiniško evangelizavimo. Here's a quote by Charles Spurgeon. Charles Spurgeonas. He says that preaching the law is like a light. Jis sakė, kad Evangelijos įstatymo pamokslavimas yra kaip šviesa. And it's the kind of light that you can, not that you click on and off, but the kind that you can slowly turn on and the light gets brighter. Bet tai yra šviesa arba lemputė, kurią tu gali reguliuoti ir didinti jos šviesumą. So imagine a sinner's heart like somebody sitting in this room and it's dark in here. Įsivaizduokite nusidėlį ir jis sėdi tokioje salėje ir yra tamsu. And he's got sin in his life, and we can compare that to certain items, chairs and the piano, and there's like these things kind of represent sinful items in his life. Ir nuodėmės yra jo gyvenime, pavyzdžiui, tai yra kaip baldai, kaip kėdės. So as you're preaching the law, as you're showing people just the Word of God, as you're just presenting scriptures like Ephesians 2, taigi, kai pamokslauji Dievo įstatymą, kaip, pavyzdžiui, iš Efeziečių 2 skyriaus, you're slowly turning on that light, and it's getting brighter and brighter so that they can see what was not clear before. Tu po truputį įjungi šviesą ir didini apšvietimą ir pradeda matytis, kas yra tam kambarį. And that's what Paul was saying in Romans 7. Ir Romiečiams 7 skyriui tai sakė Paulius. And that's why there was a struggle, because he was saying, if there's only just the law, ir buvo iššūkis, jeigu yra tik tai įstatymas, there's no freedom from sin. Nėra laisvės išvadavimo iš nuodėmės. Right. Taip. That is right. That is the purpose. Tai yra tikslas. That is God's purpose for the law. Tai yra Dievo tikslas įstatymui. He wants you to come to the law, Dievas nori, kad tu prieitum prie įstatymo. so that the law can say, hey, if you want righteousness, you're not going to find it here. Ir įstatymas pasakytų, jeigu tu sieki teisumo, tu manyje nerasi. So the only place you can go is to the cross. Ir vienintelė vieta, kur tau reikia eiti, yra prie kryžiaus. This is a really good quote by John Bunyan. He says, the man who does not know the nature of the law cannot know the nature of sin. John Bunyan pasakė, kad žmogus, kuris nežino įstatymo prigimties, and he who does not know the nature of sin cannot know the nature of the Savior. Ir nežino nuodėmės prigimties, jis tada negali žinoti gelbėtojo prigimties. So I don't know if I'm emphasizing this enough. Aš nežinau, ar aš pabrėžiu pakankamai. It's good to just have one point in any message. Just one point, because then you can just keep repeating it. Yra gerai turėti pamokėlėje vieną tikslą ir jį pakartoti. George Whitefield, this is funny to me, and this probably will be funny for you all as well. George Whitefield, ir tai yra įdomu man. He calls stony hearts that have not been plowed by the law. Jis vadina taip akmeninės širdis, kurios nebuvo išartos Dievo įstatymo. He calls them mushroom converts. Jis vadina tokius žmonės grybais atsvertėliais. And the reason why that's funny to me is because Lithuanians love to use mushrooms in their recipes, which I like. I like mushrooms. Ir yra įdomu tai, kad lietuviai mėgsta naudoti grybus kaip patiekalą. But it's interesting how culture affects language. Bet įdomu, kaip kultūra įtakoja mūsų žodyną. Because you have a word in your language that specifically means to pick mushrooms. Nes lietuvių kalboje yra konkretus veiksmažodis, kuris reiškia rinkti grybus. And that's just very interesting for an American. That's very interesting for an American that there's a specific word for the action of picking mushrooms. Ir man amerikiečiai yra įdomu, smagu, kad yra konkretus veiksmažodis grybauti. But I'm sure when George Whitefield made that quote,
Bet aš esu įsitikinęs, kai Džordžas Whitfieldas pasakė šiam He was thinking of that illustration of the soils. Jis turėjo mintyje dvasios dirbų pavyzdį. And some of those seeds that are thrown on stony ground, Ir kai kurios sėklos, kurios yra išmetamos ant akmenuotos dirvos, what does Jesus say about those seeds? ką Jėzus sako apie tas dirvas, On the stones. akmenuotas dirvas? Somebody does know in here. I know that somebody knows. Besides Pastor. Tai tikrai kažkas žino. Okay, they sprout quickly. The plants sprout quickly. Ant akmenuotos dirvos sėklos labai greitai sudygsta, But there's no roots. bet nėra šaknų. The ground has not been plowed. Ir dirva nėra įdirbta. Mushroom converts are very easy to make. Ir atsivertėlius grybus yra labai lengva tiesiog juos sukurti. I could make mushroom converts by the thousands. It's easy. Aš galiu jų padaryti tūkstančiais, tai yra lengva. You got some issues in your life, Tai tavo gyvenime yra problemų, committing adultery, paleistuvystė, drinking, gėrimas and that's bad. Shame on you. ir blogai, gėda. But Jesus can take care of those issues. Bet Jėzus gali visų tuo You should pasirūpinti. come to Jesus now so he can take care of those issues. Tu turėtum ateiti pas Jėzų ir Jėzus pasirūpins. I've got some beautiful music, Yra gera muzika, kind of manipulate, ir kurie manipuliuoja. easy to make people come forward. Ir yra lengva priversti žmonės ateiti į priekį. You know, I can't convert anybody. Aš negaliu išgelbėti nei vieno. And I'm sure that there's somebody in America who's thinking about me. Ir galbūt yra kažkas Amerikoje, kuris galvoja apie mane. And they're thinking, we sent Tim to Lithuania as a missionary. Ir jie sako, mes išsiuntėme Timą į Lietuvą kaip And they misionierių. expect huge crowds of people. They expect a mass revival, perhaps, not because of me, but Ir ne dėl manęs, bet jie tikriausiai tikisi tūkstančių žmonių didelio atgimimo. But if you know what the Bible says about conversion, Bet jeigu žinote, ką Biblija sako apie atsivertimą, that's something that I can't do. tai yra tai, ko aš negaliu padaryti. I heard a story about a pastor in the Soviet Union, Aš girdėjau istoriją apie pastorių Sovietų sąjungoje. and as I remember it, Ir kaip aš prisimenu, I think the authorities had found him. ir man atrodo, kad valdžia surado jį. And they questioned him and they said, we've heard that you are converting people to Christianity. Ir valdžia paklausė to pastorio, sako, mes girdėjome, kad tu atvertinėjai žmonės į krikščionybę. And in that moment, in a split moment, Ir tą akimirką, suddenly all these verses started coming to this person, this pastor, this Russian pastor. ir tam rusų pamokslininkui, pastoriui, labai greitai dvasia pradėjo iškelti eilutes. Like many of the passages which we've seen. Kaip daug ištraukų, kurias mes giedame. Those passages which show that only God can raise a person from the dead. Ir tos ištraukos buvo, kad tik Dievas gali prikelti žmogų iš numirusių. And even though he had never thought about God's sovereignty before that moment, Ir netgi todėl, kad tas pastorius nemastė prieš tai apie Dievo suverenumą, he realized that he could just tell the truth. jis suprato, kad gali tiesiog sakyti tiesą. He thought, and he said to the authorities, no, I'm not converting people to Christianity. Ir jis pasakė valdžiai, ne, aš neatvertinėjau žmonių į krikščionybę. And he was telling the truth. Ir jis sakė tiesą. After all, they didn't say, are you preaching the gospel? Ir tie žmonės nepaklausė, ar tu pamokslauji Evangeliją. Because there was no way he could avoid that, answering that question. Nes jis nebūtų galėjęs išsisukti su atsakymu į tą klausimą. Let's see, let me just skip a few things. The Baptist Confession of 1689. 1689
metų baptistų tikėjimo išpažinimas. So obviously this is a very old confession of faith from Baptists that lived hundreds of years ago. Taigi, senas tikėjimo išpažinimas iš baptistų. And in this quote, they specifically mention the 10 commandments as being used Ir šioje citatoje jie pamini 10 Dievo įsakymų. to show sinners their need of Christ, just what we've talked about. Kaip mes kalbėjome, parodyti, kad nusidėlis, jam reikia Kristaus. I have a quote by the Westminster Confession. It also says the exact same things. Turiu citatą iš Westminster tikėjimo išpažinimo, lygiai tą patį sako. So amazing how Christians of hundreds of years ago understood concepts just like this, right from the Bible. Taigi, nuostabu, kad prieš 100 metų tikintieji suprato tas tiesas iš Biblijos. If the church does not repent of her lawless, man-centered gospel, she will continue to reap false conversions. Jeigu bažnyčia net gailaus dėl Evangelijos, kuri yra sukoncentruota į žmogų ir tai nėra pagal Dievo įstatymą, ji toliau turės netikrų atsivertėlių. One last passage. Paskutinė ištrauka. Matthew chapter 7. Mato 7 skyrius. And one day these people will hear the terrifying words of Christ to them. Ir vieną dieną tie žmonės išgirs baisę žinią jiems. Verse 23. Mato 7:23. Tada aš jiems pareikšiu, aš niekuomet jūsų nepažinojau. Šalin nuo manęs jūs piktadariai. I just did a word study last night on this word, the last word here in verse 23. Praeitą dieną aš studijavau paskutinį žodį piktadariai. And the Lithuanian version says evil deeds or evil doers, people who are doing evil Ir things. lietuviško Biblijoje išversta tie žmonės, kurie daro piktus darbus. And that's a good translation. Ir tai yra geras vertimas. In the Greek, the word though has a relation to the law. It's an actual reference to the law, that they're not just evil doers, but that they're law breakers. Graikų kalboje ta žodis reiškia ne tik tai, kad žmogus daro piktus darbus, bet tai yra susietas su įstatymu, kad tas žmogus laužo įstatymą. So it's interesting that these people are saying, we've done this in your name, we've done this in your name, we've done this in your name. Taigi įdomu, kad tie žmonės sako, Jėzui, mes tavo vardu darėme tą, tavo vardu darėme tą. On earth they look like true converts. Žemėje jie atrodė kaip tikri atsivertėliai. And Jesus said, you who are lawbreakers. Ir Jėzus jiems sako, jūs esate įstatymo laužytojai. Let's pray. Pasimelskime.